Garbėsiu Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks pirmadienį gruodžio 21 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Štai žodis išganingasis iš tėvų lūpų sklindantis. Šventą mergelę įščiomis, tyrosiomis priimk jį. Šešėlis dvasios iš dangaus tave apgaubė, švytintis, nešiosi Kristų, viešpatį, tėvui visko prilygstantį. Šventovės palaimingosios šios durys nuolat užsklestos, šventieji vartai veriasi, vienam tik tai aukščiausiam. Jis pranašam žadėtasis, apieušį užgimstantis, jisai Gabrieliaus paskelbtas į žemę viešpas žengintis. Tad angelai tai džiūgauja ir visos tautos linksminas, kad viešpat nusižeminęs ateina gerbė ir šūstančių. Geriausiasis karaliau tau, su tėvu tebu negarbė ir dvasiai atgaivintojai per amžius nesibaigiančius. Amen. Štai ateina viešpats, žemės karalių valdovas, palaiminti, kurie pasiruošė jį pasitikti. Štai ateina viešpats, žemės karalių valdovas, palaiminti, kurie pasiruošė jį pasitikti. Dėkokite viešpačiui, nes jisai geras, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Dėkokite Dievui, Dievų Dievui, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Dėkokite viešpačiui, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jam darančiam nuostabiai didingus darbus, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jam savo išmintimi sukūrusiam dangų, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jam patiesusiam ant vandenų žemę, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jam didžiuosius šviesulius padariusiam, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Saulė, viešpatauti dienai, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Mėnulį žvaigždės valdyti nakčiai, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Štai ateina viešpas, žemių karalių valdovas, palaiminti, kurie pasiruošė jį pasitikti. Gėdokite viešpačiui naują giesmę, nuo žemės pakraščių šlovė jam teidį. Gėdokite viešpačiui naują giesmę, nuo žemės pakraščių šlovė jam teidį. Jis nugalėjo Egiptą, jo pirmagimius ir guldęs, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Ir išvedė Izraelį iš nelaisvės, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Stipri ranka ir petim galingų, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jis perskiria nendrių jūrą, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Ir pervedė per ją Izraelį, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Bet paskandino faraoną ir jo kariauną nendrių jūroj, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jis savo tautą per dykumą vedė, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Perbloškė didingus valdovus, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Garsus karalius sunaikino, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Amoriečių karalius Sihoną, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Bašano karalių Ogą, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Ir kaip paveldą atidavė jų žemę, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Paveldą savo tarnui Izraeliui, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jis mus atsiminė, kaip pažeminti buvom, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Ir išgelbėjo mus nuo priešų, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Jis maitina visą, kas gyva, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Dangaus Dievui dėkokit, nes amžinai ištikimoji jo meilė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Gėdokite viešpačiui naują giesmę, nuo žemės pakraščių šlovė jam teidė. Kai atėjo žmogaus sūnus, ar beras žemėje tikėjimą? Kai atėjo žmogaus sūnus, ar beras žemėje tikėjimą? Garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvui, kuris palaimina mus Kristuje, visokerio padvasinę palaimą danguje. Mus išsirinkdamas jame prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Iš grinos meilės, laisvų savo valios nutarimų, jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų. Tapti jam įsūniais, savo malonės kilnumo šlovei.
Ja jis apipylė mus dėl mylimojo, kuriame jo krauju turime atpirkimą ir jo malonės gausią nuodėmių atleidimą. Jis dosniai apdovanoja mus savo malonę su įvairiopa išmintimi ir išmanimu. Paskelbęs mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo jame nutarti amžių pilnatvę atėjus. Visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo tartum galvoje suvienyti Kristuje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Kai atėjo žmogaus sūnus, ar bėra žemė tikėjimą. Skaitinys iš pirmojo laiško korintiečiams. Neteiskite ko nors prieš laiką, iki ateis viešpat, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpti ir atskleis širdžių sumanimus. Tuomet kiekvienam teks pagirimas iš Dievo. Ateiki mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. Ateiki mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. Te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatė galybių Dieve. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Ateiki mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. O tekanti aušra, amžinos iš šviesos spindesi ir teisingumo saulė. Ateik ir apšviesk tūnačius tamsoje, mirties sunksmėje. O patekanti aušra, amžinos šviesos spindesi ir teisingumo saulė, ateik ir apšviesk tūnačius tamsoje, mirties sunksmėje. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar mane palaiminta vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis. Išvendas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams. Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. O patekanti aušra, amžinos šviesos spindesi ir teisingumo saulė, ateik ir apšviesk tūnačius tamsoje, mirties unksmėje. Nuolankiai melskime Jėzų Kristų mus išvadavus iš nuodėmio tamsos ir su pasitikėjimu kvieskime į jį. Ateik viešpatie Jėzau. Ateik viešpatie Jėzau. Viešpatie surink savo tautos iš visų kraštų ir atnaujink savo amžinąją sandorą su jumis. Ateik viešpatie Jėzau. Dievo vinėlė ties naikinti pasaulio nuodėmių, nuvalyk mūsų nuodėmių purvą. Ateik viešpatie Jėzau. Atėjęs atpirkti to, kas buvo pražuvę, antrą kartą ateidamas nebaus, kad pirktųjų. Ateik viešpatie Jėzau. Mums savim pasitikintiems suteik amžinai džiaugsmą. Ateik viešpatie Jėzau. Gyvųjų ir mirusiųjų teisėjau, meilingai priimk tarp išrinktųjų mūsų mirusius brolius ir seserys. Ateik viešpatie Jėzau. Trumpai atyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Maloningai išklausyk viešpatie savosios tautos maldas, kad visi, kurie džiaugiasi tavo vienatiniu sūnaus atėjimu, žmogaus kūne gautų amžinojo gyvenimo atlygį, kai jis didingas ateis pasaulio pabaigoje, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Viešpats mus te palaiminate saugo nuo visokio blogo ir ten vedė amžinojo gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.